Kuo skiriasi etiketės iš popieriaus ir plėvelės? Popierius nuo plėvelės skiriasi atsparumu aplinkos poveikiui, ypač drėgmei. Etiketės iš plėvelės kur kas ilgiau išlaikys nepakitusią išvaizdą, kai produktas yra laikomas drėgnoje aplinkoje. Taip pat plėvelę mažiau veikia temperatūrų svyravimai. Be to, etiketės iš plėvelės yra atsparesnės ir mechaniniam poveikiui. Tai yra, jie sunkiau praplėšti, pradurti ir kitaip deformuoti. Na, o tuo tarpu popierinės etiketės, kaip ir bet koks kitas popierius drėgnoje aplinkoje, gali pakankamai greitai prarasti savo prekinę išvaizdą. Kaip nuspręsti, kurią žaliavą pasirinkti? Visuomet rekomenduojama įsivertinti etiketės klijavimo ir saugojimo sąlygas. Jei produktas bus laikomas kambario temperatūroje, gali pakakti ir popierinės etiketės. Trumpo galiojimo gaminiams gali taip pat užtekti popierinės etiketės. Pavyzdžiui, jei gaminys laikomas drėgnoje aplinkoje, bet yra greitai suvartojamas. Tačiau, jei gaminio sąlygos yra dinamiškos ir šilta, ir šalta, ir drėgna, ir sausa, o vartojimo ciklas ilgas, vertėtų rinktis etiketės iš plėvelės. Na, o tam, kad nekiltų klausimų dėl žaliavos pasirinkimo, mes rekomenduojame kreiptis į etiketę LT komandą, kuri padės jums su visais klausimais. Tad jei tik jų turite, kreipkitės į mus. Mes esame pasiruošusios juos atsakyti.